ką, žiūrim, ar dirba šiandien pas mus kas nors. Nieko. Šalta šiandien. Aišku, šalta. Jie valosi. Biškai yra mirusių bičių, biškai visus susislėpę. Ar jų nebėra? Turim šeimą, kuriai buvo per tuos visus, kaip tie, per audras čia, kur buvo Tauragės rajone ir Klaipėdoje, tai buvo stogą numetę von ir buvo ne tik kad stogą numetę, bet ir plevelę numetę, suplėšė, ten žodžiu lyjo, ant jos vėjas pūtė, bet kaip ir viskas atrodo gerai buvo. Tai va, tuoj pasižiūrėsime. Jo, viskas gerai. Kaip kiek drėgmės, tai jo majo. Va, kaip išsilaikė. Labai liuksovai. Čia drėgmės mažiausiai jame kažkodėl. Išgyvenusios turim šiems metams 6 jau šeimas gyvas iš 11. Visada tavęs supranta ir ne visi tave paguos. Už tuos, kas grįž į mūsų krantą, o jei negrįž, vis tiek už juos. Už tuos, kurie laimingi buvo kaip vaikai, už tuos, kurių savam kely nesutikai, ir už tuos, kurie išliko mums ištikimi draugai. Užstrygęs. Spuskačius čia. Vaikeli. Vaikeli. Apsivalom va ir dangtelį. Kažkiek. Mes vakar į garažą važiavom ir soliarka užsibaigė tarsi, o bakas realiai pilnas. Tai pasirodo užsikišę filtrai, didelė tikimybė. Arba pačiam bake dzindrų yra, bet kol kas atrodo, kad filtrai. Keliaujam apžiūrėti savo jau nebe vieną avilę. Visiškai nepasiruošęs. Buvau kitam bityne, pamačiau, kad visgi reikia, kol šiltas savaitgalis lys susitvarkyti. Jau anksčiau buvo galima, bet neišpuolė niekaip šiluma. Neužtaikydavau atliekti iki šito galo. Tai nepasiruošęs dabar ta prasme, kad nei kalta, nei dūminės normalios. Tai susiradau normalią, labai seną dūminę. Bandom įsikurti ją. Atrodo, neblogai pavyko. Kaltą iš medinio pagaliuko pasidariau. Nu ir einam pažiūrėti, kaip čia gyvena. Šitam bityne buvo viena šeima, kiek matėte iš praeitų metų prisiminimų. Dabar, praėjus metais atvažiavo dar 3 šeimas. Viena kažkokį virusą matomai pasigavo, nes pradingo tiesiog visos bitės. Ir jau rudenį galimai. Tai liko 3 šeimos. Ir visas ko puikiausiai dirba, bent jau šiandien. Ir bent jau kiek matau.
Dar čia tokie du aviliukai stovi, laukia savo eilės atsirestauruoti ir apsigyvendinti. Tai vat, šiandien bitės tikrai dirba. Nieko geriau neišgalvojau, tai tokį mini aerodromiuką padariau. Nu ir ką, paliekam dirbti. Šiaip nebuvo labai plizdai purvini. Maisto yra, perų yra, visko yra. Tikėkime, viskas bus gerai ir toliau. Ir šitas bitynas su 3 šeimom išgyveno. Tik tai viena žuvo. Kitam bitynė irgi 4 išgyvenę ir kitam bitynam 2 iš 3. Tai viskas labai gerai. Turim 9 šeimas. Žiūrėsim, kiek išeis pasididinti per šiuos metus. Planuoju pasidaryti šeimelių ir spiečius gaudyti. Šitą reikia išvalyti. Atsargiai. Atsargiai. Tai va čia yra, jeigu matėt, kaip bitės atsimena savo namus. Žino, kur kieno kas. Kuo puikiausia.